Iki ketvirtojo istorijoje karaliaus Mindaugo taurės turnyro finalo ketverto varžybų lieka mažiau nei mėnuo. Likusios 8 komandos tęsia kovą dėl galimybės vasario 16-17 dienomis sostinės Siemens arenoje kautis dėl pirmojo šio sezono trofėjaus. Dėl titulo reikšmės, manau, vis tiek visi klubai akcentuoja tai. Tarkim, jeigu yra Kauno Žalgiris, Šaras irgi dažnai užsimina, kad na, reikia Žalgiriui iškovoti visus trofėjus vietiniame fronte. Ir Žalgiris negali sau leisti, užleisti lyderio pozicijos ir pagalvoti kitiems, kad jis gali būti pažeidžiamas. Tuo tarpu kitoms komandoms, ta taurė irgi yra kažkokia galimybė sužibėti. Finalo ketvirtas yra tas žaibiškas momentas, kai tu turi šansą per vieną savaitgalį laimėti trofėjų. Iš pradžių turnyro formatas, pats jo prestižas, galbūt žiūrovams, auditorijai, jis nebuvo toks didelis. Tai buvo toksai gal sezono vidurio turnyrėlis, kur bam bam sužaidžia rungtynės, laimi trofėjų, viskas labai faina. Dabar tai yra krepšinio renginys, didžiulis krepšinio renginys ir kai tik startavo Vilniuje karaliaus Mindaugo taurės turnyras, tai buvo iš karto toks didžiulis, nežinau, net prabangas spinduliavęs turnyras, kuris parodė, kad karaliaus taurė, Lietuvos krepšinio taurė yra iš tikrųjų rimtas dalykas ir jį reikia vertinti rimtai ir tas buvo aprengtas toks na, prabangus rūbas, kuris turbūt irgi iškėlė tą taurės prestižą. Karaliaus Mindaugo taurės turnyro tikrai prestižinis renginys, aš pamenu, buvo organizuojamas paprasto, na, Lietuvos taurės varžybos, tai negalima lyginti su dabartiniu KMT turnyru, kur ir organizavimo lygis pakilo, ir pats varžybų lygis, žaidėjų meistriškumas, ir manau, kad Lietuvos krepšinio lyga smarkiai pakėlė iki visiškai kitą lygmenį Karaliaus Mindaugo taurės turnyrą. Šiame Karaliaus Mindaugo taurės turnyre buvo praplėstas dalyvių skaičius. Pirmą kartą į varžybas įsiliejo ir nacionalinės krepšinio lygos klubai. Man atrodo, kad formatas yra labai teisingas ir kai komandos iš nacionalinės krepšinio lygos kalba apie galimybę patekti į Lietuvos krepšinio lygą, kalba apie kažkokius tai ambicingesnius planus, ilgalaikius planus, tačiau vat štai yra puiki proga pasibandyti ir parodyti, kas tu esi ir kokios yra tavo galimybės. Pašnekovai vieningai sutinka, kad šiemet finalo ketvertė turėtų susikauti vadinamojo didžiojo ketverto klubai, tačiau palieka galimybių ir staigmenoms. Man labai patiko Skaikopas. Skaikopas metė puikų iššūkį, gerai, žaidė namie, bet tas palikimas rungtynių ant nulio ir tai reiškia visos atsakomybės perkelimas į Klaipėdą, o ten, na, Prienų spaudimas neslėgs ir mes žinom, kad kai Prienų spaudimas neslėgė, tada komanda žaidžia tokį bam bam smagų krepšinį ir tas bam bam smagus krepšinis gali kartais sujaukti kortas. Galima laukti įvairių staigmenų, įvairių netikėtumų nuo praėjusį sezoną sensacingai Alytaus Dzūkija žengė į finalo ketvirtą ir eliminavo Klaipėdos Neptūną, taip kad manau, kad visko gali nutikti ir šį kartą. Trofėjų gins 2 kartus iš eilės jį laimėjęs Kauno Žalgiris, tačiau finalo ketverto turnyro specifika naip tol ne visada dėkinga favoritams. Neveltui, kai kurios komandos net ir pernai galvojo daugiau apie Karaliaus Mindaugo taurę, kaip apie savo galutinį viso čempionato tikslą, kur tu gali ant stalo padėti, ką tu pasiekiai, kur tu nuėjai, niekad apie visą čempionatą, kuris yra ilgas, varginantis, daug kainuojantis. Todėl, turint galvoje tą 2 dienų kontrakto klausimą, gali tikrai ne vienas žmogus, norintis ir būdamas ambicingas įrodyti kažką tai, na ir realiai tiesiogiai kažką tai nuveikti. Tas vienų rungtynių faktorius jau iš karto duoda peno tikėtis, kad gali būti, kad Žalgiris bus nuverstas. Bet ko gero yra daugiau faktorių. Visų pirma, pabrėšiu, kad Žalgiris, ko gero, idealiame pasaulyje, prie normalių aplinkybių, jis yra nebijotinas favoritas. Bet yra labai daug kitų aplinkybių, kaip vienų rungtynių faktorius, traumų faktorius. Taip, gali būti, kad jau Karaliaus Mindaugo turės turnyre žais ir Kavaliauskas, ir Lijo Vestermanas. Kita vertus, jie turėtų tada grįžti ant dienų ir ko gero tai nebus geriausia jų forma. O komandos kaip Rytas, kaip ir minėjau, gerina smarkiai žaidimą. Krisas Kreimeris tikrai pakels Ryto žaidimo lygį į dar aukštesnį lygį. Tas pats Klaipėdos Neptūnas įsigijęs Deividą Gailių didina savo bicepsus ir ketina mesti iššūkį turbūt ne tik Rytui, bet prie galbūt palankių aplinkybių ir Žalgiriui ir nugalėjo Žalgirį sezono metu jau įrodė, kad gali įkasti Žalgirį. Taip kad iš tikrųjų yra faktorių, kurie leidžia tikėtis, kad Žalgirį gali būti pasipriešinta, nes Žalgiris yra pakankamai pažeidžiamas.
Tik aš tikiu, kad per tą mėnesį Žalgiris irgi išsivalys žaizdas. Jeigu turnyras dabar vyktų dabar, tarkim, kitą savaitgalį, tada sakyčiau, kad Žalgirio situacija yra tokia gan nestabili. Žalgiris, manau, yra taurės varžybų favoritas, bet lemiamos rungtynės vyks Vilniuje, ryto tvirtovėje. Na ir žinome, Žalgiris pastaruoju metu per daug neblizgėjo. Aš laukiu labai labai intriguojančios kovos ir rytas, pasikvietęs Parachovskį, labai sustiprėjo, sugrįžo Kreimeris ir Normantas. Taigi, manau, ryto komanda bus gerai pasirengusi, taigi aš tikrai laukiu ir nebejoju, jog bus intriga. Intrigos, gražaus žaidimo bei sostinės klubo pergalės tikis ir Vilniaus miesto meras Remigijus Šimašius. Be abejo tikiuosi ir matau, na, geroj nuotaiko iš tikrųjų komanda. Labai džiugu, kad ir kapitonas jau sugrįžo į aikštelę, labai džiugu ir centro pasipildymą matyti ir, nu, bent jau man tai labai imponuojantį žaidimą. Aišku, visų pirma, tikisi, kad vyrai atiduos visas jėgas ir parodys tai, ką moka, gražų krepšinį, niekas nesimuliuos ir iš tikrųjų taip ir vyksta ir tai yra džiugu. Kai tai padarai, tai natūraliai dažniausiai ateina ir pergalės. Tai aš tikrai esu įsitikinęs, kad mes trokštam pergalės ir galim ją pasiekti. Linkiu pirmiausia gražaus krepšinio ir be abejo pirmin vilniečiai. Karaliaus Mindaugo taurės turnyras nekartą pripažintas aukščiausio lygio sporto renginiu. Šiemet jis vėl žada nustebinti dalyvius ir padovanoti neužmirštamą savaitgalį krepšinio aistruoliams. Padaryta tiek daug, kad net sunku pagalvoti, kas gali būti nustebinta. Mes jau matome scenas pritrauktas prie krepšinio aikštės, matome tas išjungtas prožektorių šviesas, įspūdingi pristatymai su šou elementais, kuriems pasiduoda net patys finalo dalyviai, taip kad nežinau, organizatoriai turės labai gerai pasukti galvą, kad dar kažką pridėtų, kad dar kažką sugalvotų ir man net baisu pagalvoti, kas tai dar galėtų būti, bet to pačiu tai irgi yra dar viena intriga, nes Karalius Mindaugo taurės turnyras yra ne tik tais keturių komandų kovoje, tai yra didžiulė krepšinio šventė ir tai yra tarsi kova dėl titulo ir to pačiu žvaigždžių savaitgalis. Ir žvaigždžių savaitgalį yra daugybė įdomių elementų, kurie puošia krepšinį ir tas visas paketas tampa kaip, na, saldainis, kur tu jį matai ant stalo ir būtinai nori atlupti, suvalgyti ir pasimėgauti, nes tai iš tikrųjų tas skonis, kurį teikia Karalius Mindaugo taurėje, yra saldus.